Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai, sveiki įsijungę dienos topą. Čia Saulius, Evelina ir, nu, žiūrėk, frizūra mano nuėjo, aš apsikirpau, gerai atrodo. Aš norėjau tiesiog pasakyti, o labas vakaras Lietuva, galiu tai? Aš norėjau visą dėmesį susirinkti, nepavyko. Gerai, kitoje laidoje. Klausyk, Sauliu, nuo vakar Vilniaus senamiesti įvestas kilpinis eismas. Kas vaikšto pešiomis, tai gali vaikščiot kaip nori, bet vairuotojams tai bus gerokai painu. Taip, senamiesti atsirado 800 naujų kelio ženklų. Tik spėk žiūrėti, kur išdygo dar vieną plytą. Bet aš net ir be tų 800 kelio ženklų nesuprantu, kas yra tas kilpinis. Paaiškinsiu. Tai reiškia, kad senamiestis padalintas į 4 autonomines zonas ir išvažiuoti iš ten galima tik tai padarius kilpą. Ir toj pačio zonai. Na pavyzdžiui, anksčiau įvažiuodavai į Islandijos gatvę ir išlyzdavai prie arkikatedros. Dabar jau nebe Islandijos įlindai, Klaipėdos išlindai. Ir viskas tiek užteks. Nieko nesupratau. Ask. Niekas nesupranta. Žinai, man atrodo, kad Remigijui Šimašiui nusibodo būti valdžioje. Kadangi jau pliažo provokacija nesuveikia, tai dabar panašu, prašau, važiuokit kilpomis. O tai būnant valdžioje susisuka galva. Kam daugiau, kam mažiau. Štai Donaldas Trumpas nusprendė, kad pasaulinė sveikatos organizacija be reikalo čia gazina tuo virusu ir nubaudė organizaciją. Valstijos pasitraukė iš PSO. O Brazilijos prezidentas Žairas Bolsonaras tikino, kad iš vis nėra jokios pandemijos, yra tik lengva peršalimas. Tai prašau, dabar jau pats serga. Žinai, nuo likimo nepabėgsi, arba, kaip taip sakoma, karma is a bitch. Klausyk, matau, varai dviem kalbom? Dabar jau visi varo dviem kalbom, o kartais ir trim, ir penkiom. O kaip išmokti tas penkias kalbas, mes šiandien ir pasikalbėsim. Kitos temos yra taromatų permainos ir ypatingos gėrimų mados Palangoje. Skanu šiaip sauliukai, bet šiaip eteris, jeigu ką. Okei. Pala, baigiu, vat, toj, dar paskutinis šaukštas liko. Žinai, Evelina, mane kas kart kamuoja klausimas būti ar nebūti. Va dabar suvalgiu šitą stiklainį ir klausai, ką daryti su to tušiu dabar. Tai baigės. Kaip tai ką daryti? Arba pasidėk, arba išmesk. O ką tu čia daugiau padarysi? Nu tai va, jeigu pasidėsiu, tai po savaitės turėsiu jau 10 tokių stiklainių, kurių man nereikia. O jei išmesiu į konteinerį, kas bus? Suduš. Tai ir nesuprantu, mes kalbam apie ekologiją, apie tvarumą, o visi gerus stiklainius daužome į tos konteinerius, o ne metam ten gilinį tą juodą skylę. Kodėl negalima jų, pavyzdžiui, sukišti į taromatą, ką? Žinok, dar negalima, bet pataupyk tos stiklainius, nes kaip tik dabar Seime gaiviname idėją taromatų sukišti ir trilitrekus, ir butelius nuo aliejaus, ir net pakuotės nuo pieno. Pakaup, nes, žinai, reikės man dovanų, gimtadienis artėja. Šį vakarą svečiuose turime Seimo narę, valstietę Virginiją Vingrienę. Žalėdą. Taip, pakalbėsime daugiau apie depozitą. Taip. Labas vakaras. Sveiki. Labas vakaras. Na, jūs siūlote, kad į taromatus būtų galima mesti ir kitą tarą, kurią iki šiol metėm į plasmasę, stiklo konteinerius. Kam viso to reikia? Na, kaip matote, depozito sistema pasiteisino ir labai greitai. Per 2 metus jinai davė 92% grįžtamumą. Tuo tarpu varpeliai, va tie rūšiavimo, jie per daugelį metų daugia milijoninės investicijas kainavę, na, tokio efekto nedavė. Šiandieną, tarkim, stiklo surenkamumas ir sutvarkomumas per varpelius yra tik tai 50%. Tuo tarpu, kaip per depozitą, 82%. Tai vat, prašau, mes matom, kaip, koks yra rezultatas. Kitas dalykas, stiklo taros labai daug keliauja į būtinių atliekų konteinerius. Ir į savartynus, tai aišku, didina savartynų turinį ir kaštus gyventojams už atliekų tvarkymą. Na, tuo tarpu stiklas galėtų būti puikiai žaliava kitiems produktams gaminti ir iš depozito jisai ateina tikrai labai kokybiškas, o tuo tarpu iš varpelių, nu, tai dabar rūšiavimo tas, nu, nėra jisai kokybiškas rūšiavimas prie daugiabučių ypatingai, ten meta gyventojai, nu, tiesiog nebūtinai teisingas pakuotas, ten kartais ir tas pačias buitinės atliekas. Nu, sudėtinga sistema iš viso rūšiavimo, čia reikia dar išmokti. Taip, reikia išmokti, be abejo. Jūs skaičiavot konkrečiai, kiek tų yra butelių varpeliuose tose jūsų pavadintose stiklo ir plasmasės butelius? Tai yra būtent dabar statistika ta, tai surenkama ir sutvarkoma apie 50%, bet beje, nemaža dalis iš varpelių dar yra perrūšiavama, todėl kad ten pusė beveik yra netinkamų pakuočių ir apskritai galbūt netinkamų atliekų. Sakau, net būtinės atliekas meta ar kažką ir tam pašiukšlinais, per daugiabučių, ne individualių namų gyventojai rūšiuoja teisingai, nes jie kaip ir asmeniškai atsako, o daugiabučių tikrai vat, yra visko. Bet tai čia vat, gal ir yra problema, kad mes tiesiog dar nemokam, kaip rūšiuoti.
galvoti ir jeigu gal reikia tiesiog paprotinti žmonės galbūt, ar ne? Taip, be abejo, tai aš sutinku, bet vat, kaip matome, kokie efektą davė depozitas. Tai, na, bet depozitas davė efektą dėl pačio to depozito gražos. Tai be abejo, tai vat, kaip matote, ekonominis motyvas ir yra labai didelė paskata rūšiuoti. Ir aš nemanau, kad tai yra blogai. Mums yra svarbu rezultatas. Žmonės rūšiuoja, žmonės gražina. Ir paežerėse nebeliko depozito sistemoje dalyvaujančių pakuočių, nes jeigu kažkas tai palieka, o paliekančių yra ir tikrai galbūt nesivargina į kitą aromatą, tai kiti surenka ir nuneša. Tai čia yra kartu ir ekonominis toks tai socialinis teisingumas. Na, aš manyčiau, kad čia yra tik tai pliusas tame. Tai vat, jeigu ir patys gyventojai, tikrai 80% apklaustų gyventojų norėtų, kad būtų įtrauktos visos pakuotės. Kodėl sako dabar, pavyzdžiui, vyno butelių negalima, nes gamtoje jie mėtos, jie paliekami, niekas nesurenka jų šiuo metu. Tai va, tai, nu, matom, duoda efektą ir mes tikrai tada, na, einam žiedinės ekonomikos keliu ir įgyvendinam šitos ambicingus tikslus rūšiuoti ir perdirbti, o ne vežti į savartynus ir toliau, kaip sakant, teršti aplinką ir dar mokėti. Už savartinų bet dabar ta sistema depozito, kurią mes turime, čia labai puikiai veikia, mums irgi patinka, mes su Sauliu, manau, ją irgi panaudojame. Ar ne? Taip, ir ją labai daug investuota, bet dabar jeigu atsiras daugiau skirtingos taros, ką mes ten galėsim priduoti, kaip čia pasikeis, kaip išsispręsti, nes ten per mažas būdelės, kas mokės už visą šitą. Na, tai palaukite, tos būdelės, tai jos yra ištuštinamos, jūs turbūt matote, ten ir maišus išneša, plus tą aromatą, kai kurie traiško, na, prekybininkai sako, kad kai kurie netraiško, tarkim, šampano butelių, gal ten stiklas sunku sutraiškyti, bet iš principo jau ir dabar stiklo dalyvauja toje depozito sistemoje. Ir netgi alkoholinių gėrimų, tarkim, elus, sidras, kokteiliai, dalis ten vynų dalyvauja, kažkodėl tai vat dalyvauja ir pririšta būtent prie produkto dalyvavimas depozito sistemoje, čia irgi nesąmonė yra. Nes teršia tai pakuotė, o ne produktas. Tai aš dabar vačioje pataisoje, savo dargi patobulintoje nuo 17 metų, atrišu būtent nuo produkto. Tai yra tik alkoholiniai, nealkoholiniai gėrimai. Tai bus paprastai, mūsų žiūrinčiam žiūrovui paprastam, ką bus galima nuo šiol mesti? Mesti dabar bus galima, na, visas skardinės. Buvo jau galima iki šiol. Jo, skardinės stiklo ir stiklo. Ne visas buvo galima, ten buvo pririšta prie produkto. Buvo prie produkto pririšta, nes tik tai konkrečių produktų dalyvavo, nu, kur yra depozito ženkliukas, tai tas dalyvavo. Jo, ir dabar dar ir vyno į stiprių alkoholinių gėrimų tarą nuo 100 ml iki 3 litrų. O aliejaus buteliai, kefyro, pieno? Aliejaus kol kas ne, todėl kad, na, čia kol kas gėrimai, čia irgi savotiškai dar pririšta. Aš manau, aš vat, irgi dabar galvoju, kad čia gal reikėtų dar patobulinti ir palikti tik tai pakuotės. Bet kodėl su aliejami yra problema? Todėl kad, na, šiandieną netgi ir į varpelius, na, žiūrima tai, kad čia aliejus užtaršta, sudėtinga perdirbti, tai yra. Bet aš manau, technologijom tobulėjant pilnai galima būtų šitą sutvarkyti. Tai kol kas aliejaus nėra, bet pienas įeitų, nu, jei jisai gėrimas yra. Žiūrėkit, grįžkite prie to, kad 2017 metais, sakėte, jūs siūlėte, dabar vėl praėjus jau 3 metams ištraukėte iš archyvo ir vėl tą siūlymą iš archyvo, siūlote. Tai plešo tema gal išsisėmė, gal reikia naujo. Ne, čia buvo truputėlį kitaip. Nu, suprantate, jisai tikrai buvo daug diskutuojama šituo klausimu, tikrai vyriausybės išvada buvo pateikta, tai yra pritarta po pateikimo Seime, beje, 17 metų balandžio mėnesio. Gavome vyriausybės išvadą pernai. Aišku, čia buvo ta vyriausybės išvada gana įdomi, jinai pritarė iš esmės šitam siūlymui, tačiau, na, va, ten šiek tiek, va, kaip sakant, dar vertinama, na, aišku, privalumų daugiau parodoma, kad tai yra ir suefektyvinama, ir išskaidrinamas atliekų surinkimas ir tvarkymas, ir švaresnė, ir kokybiškesnė yra, na, antrinė žaliava, na, ir gyventojų 80% pasisako, kad nori jau būtų išplėsta depozito sistema, jie nori sugražinti tarą į depozitus. Na ir vienintelis, kad čia galbūt ten kaštai būtų didesnė. Bet mums kas yra svarbiau? Mums svarbiausia yra nauda. Svarbiausia sutvarkymas. Svarbiausia būtent sutvarkymas ir tie kaštai atsiperka. Ir tas yra svarbiausia. Šiandieną žiūrim ekologiją, žiūrim tą patį, na, socialinį, ekonominį efektą, kurį tikrai duoda depozitas. Dar kartą pasikartoju, koks skirtumas, jeigu tai finansiškai motyvuoja gyventojus rūšiuoti ir šitai pukdo jų ekologinį sąmoningumą, tai yra ir tai yra gerai.
Nes, aišku, tai yra didžiulis darbas dirbti ir jų, kaip sakant, tą idealizmą paskatinti. Nu, bet vat, gyventojams tas depozitas tada pabrangs, jeigu mes išplėsime vat, pridavimą į taros, nu, daugiau tos taros į taromatą. Kas mokės už visą tai? Vėl milijoninės investicijos reikalingos. Kokios milijoninės investicijos, bet jos atsipirkos. Keisti sistemą, perprogramuoti. Bet atsipirks kaip, kada, kaip... Tai atsipirks, nu, tada mažesni kaštai bus už atliekų tvarkymą, nes mažiau išvažiuoja į savartynus. Tai vienas dalykas, nes iš principo dabar matote, atliekų, reiškia, už atliekas mes sąskaitas gauname didelės. O čia antrinė žaliava, jinai sutvarkoma ir išvežama nemokamai, jinai turi pliusinę vertę. Jinai, nu, kaip... Tai norite pasakyti, kad atpiks šiukšlių išvežimas? Aš manyčiau taip. Aš manyčiau taip ir mes dirbsime. Manytume dar iš tikrųjų Mes dirbsim tą kryptim, kad jisai atpiktų. Tikrai, nes iš principo nebus ką į savartynus vežti. Ir tikslas yra tas, kad apskritai į savartynus neturėtume. Čia panašu į rinkiminius pažadus. Tai ne tik tai rinkiminiai pažadai, čia yra žiedinės ekonomikos tikslas, ambicingi tikslai. Na, kalbama, kad 10%. O kodėlgi mums iki nulio nenuėjus, nes tarkim, tas pačios atlikos, kaip žaliava, turi būti panaudota, pas jį uždarą ciklą įeiti. Ir naudoti kaip žaliava, tausuojam resursus, tausuojam aplinką, na ir plus kaštų į savartynų turinį mažinam, jų nėra. Na, deginimas irgi turi būti atitinkamai mažesnis, jo visai, nu, tik tai neperdirbamos atliekos turi būti deginamos, visa kita turi būti panaudojama kaip žaliava ir nuolat pakuotės ir visa produkcija turi būti perdirbama, koks yra žiedinės ekonomikos tikslas. Tai mano tikslas yra pramušti tą langą į žiedinę ekonomiką, į žaliojo kurso tikslus, tai yra vat, nauja pažangi strategija Europos Sąjungoje ir aš noriu, kad mes būtumėm tie vat, vieni iš lyderių. Nu, atrodo, kad rytoj rinkimai, ar ne toks jausmas viduje. Beveik rytoj yra. Žinokite, va šitą temą ir depozitas gerai, buvo mano, kaip sekant, tas arkliukas. Ir aš sakau, aš tikrai eisiu iki galo ir sieksiu savo šito tikslo. Po kokiom šiukšlėm šuo pakastas mes vėliau dar laidoje išsiaiškinsime. Ačiū Jums, su mumis buvo Virginija Vingrienė. Nu, tikslas, kad šiukšlių visiškai nebūtų. Valstietė Seimo narė. Dėkui Jums, ačiū, kad atėjote į dienos topą. Ačiū, kad žiūri dienos topą. Mes grįžom po reklamos, ką tik kalbėjome apie taromatus, apie šviesų rytojų, apie tai, kad bus galima mesti ir stiklainius, ir kefyro pakelius, ir sudužusią širdį, žodžiu, viską į tą taromatą bus galima dėti. Jeigu ir širdį, tada labai gerai. Puiku. Tikrai šviesus rytojus. Nu, absoliučiai. Idėja, be kurią pasakojam, gal ir nebloga. Kuo daugiau galėsime sudėti į taromatą, tuo mažiau bus šiukšlių miškuose ir prie konteinerių. Tik su viena sąlyga, kad žmonės plaus tos pakelius, nes antraip sumesti taromatus su visais likučiais, kokia mišainė, gurgais ir žodžiu, dar ten kokių gyvačių, vabalų, kažko, visi. Tai gerai, kad mes gyvenam ne Australijoje. Ten gyvatės ir be taromatų šliaužė. Australui teko grumtis su nuodingąja gyvate, važiuojant greitkeliu daugiau nei 100 km per valandą greičiu. Kvinslando policijos pareigūnų paskelbtame vaizdo įraše užfiksuota negyva rytų raudoji gyvatė, gulinti 27 metų amžiaus Jimmy sunkvežimyje. Policininkai pasakojo, kad vairuotojas nuo roplio gynėsi darbo peiliu ir saugos diržu, bei mėgino sustabdyti sunkvežimį. Bijodamas, jo gyvatė spėjo jam įkasti, Jimmy nusprendė ją užmušti ir nuvežti į ligoninę, kad gydytojas sužinotų, kokio priešnodžio jam reikia. Pareiškime nurodė Kvinslando policijos pareigūnai. Sunkvežimis važiavo 123 km per valandą greičiu, kai jį pasivijo policijos patrulis ir liepė sustoti. Netrukus buvo iškviesti paramedikai. Jie nustatė, kad vairuotojas tik patyrė šoką. Gyvatė jam neįkando. Graži šalis ta Australija, visai norėčiau nuvažiuoti, bet kai pagalvoji, kad vandenyje gyveno krokodilai, o keliuose gyvatė šliaužė, noras kažkaip praeina. Įsivizduok, pakeli tualeto dangtį ten. Kuku, ku tu darai? Gyvatė išlenda. Aš pamatyčiau ten tokią gyvatę, tai žinok, nubėgčiau į artimiausią taromatą ir pati sulyščiau, prasikoščiau kiaurai, nes o Jėzų. Jeigu būtų vietos, jau dabar problemos, tai dirba, tai nedirba, tai užtenka vietos, tai nelabai, o kai pradės viską kišti iš eilės, tai iš jūs nesąmonė, man atrodo, bus. Su mumis yra Kęstutis Pocijus, žaliasis taškas, generalinis direktorius. Sveiki, labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki. Kęstuti, vat visai neseniai čia turėjom tos pačios temos, ar ne, pašnekovę, svečią, žalioji, kaip save prisistatė, valstietė, Virginija Vingrienė, ir čia jinai mums pasako apie tą depozitą ir visą, koks šviesus rytojus mūsų laukia, jeigu įsigalios jos siūlymas, ne tik tai jos ar ne valstiečių siūlymas Seime. Tai ar ypač šviesus rytojus, kaip suprantam, laukia tų, kurie rausis po šiukšlynės ir surinkinės visus visą tarą ar ne ir priduos. Tai kaip iš tikrųjų bus? Bus tai šviesus rytojus ar ne?
Na, įvertinant tokias iniciatyvas labai sudėtinga, iš tikrųjų pasakyti, koks šitas rytojas bus ir ypatingai, kadangi visai nesiniai buvo išnagrinėta labai nuodugniai tokia pati lygiai iniciatyva plėsti depozito sistemą ir įvertinus visų ekspertų išvadas aplinkos ministerijos, Seimo aplinkos apsaugos komitetas priėmė sprendimą vis tik neplėsti depozito sistemos stiklo tara, nes buvo įvertinta ir nustatyta, kad tai na, nėra tas teisingas pasirinkimas, kad jie plėsti. O tai kodėl jie vat, prie to stiklo užsiciklino, ar ne, jeigu vat, yra tyrimai padaryti ir kad čia nieko iš to gero, kam jie iš archyvoje, tą seną klausimą, kaip skeletos iš spintos senus ištraukti. Na, gal tai koksai, nežinau, rinkiminis triukas, bet kalbant šią aplinkos suginę temą, iš tikrųjų labai svarbu paminėti, koks pagrindinis tikslas. O tikslas yra surinkti pakuočių atliekas ir nuvežti į perdirbimo fabriką. Ir šitą vietą nepriklausomai, koks būtų surinkimo būdas pasirinktas, ar konteinerinė sistema, ar depozito sistema, rezultatas yra tas pats, yra nuvežamas pakuotės į perdirbimo fabriką. Šitoje vietoje, kalbant apie pasirinkimą, ar konteinerinė sistema, ar depozitas, labai svarbu įvardinti, kokie skirtumai tarp šitų dviejų sistemų. Tai šitoje vietoje konteineriai tai yra patogi priemonė esanti šalia gyventojų ir dabar jau yra išplėtota apie 300 tūkstančių valdų individualių, yra aprūpintos konteineriais ir iš tikrųjų gyventojai puikiai rūšiuoja, yra pasiekiamas virš 90% rūšiavimo efektyvumas, gyventojai priprato gerai atskiria stiklą, metai tos konteinerius. Bet Vingrienė sakė, kad 50% tik tai... Problema galimai yra daugiabučiai namai, kur gyventojai netaip gerai rūšiuoja ir dar galimai yra nemažai daugiabučių senų, ypatingai namų, kur yra šachtinės surinkimo sistemas, tai kuomet gyventojai šachtą išmeta visas būtinės atlikas ir ten to pačiu ir tą patį stiklą išmeta, bet dabar mano žiniom tos šachtos jau yra uždaromos. Ir gyventojai, reiškia, rūšiuoja pakuotės ir atliekas meta į tam skirtus konteinerius. Ir tą rodo ir statistika, kad stiklo surinkimas kas metus jisai gerėja ir grubiai po 10-15% kas met yra prieaugis surinkamų stiklo pakuočių. Ir tai rodo, reiškia, nuosekli reiškia, plėtra infrastruktūros, konteinerinės sistemos, kas leidžia vis daugiau surinkti stiklo pakuočių. Ir šitoje vietoje iš tikrųjų labai svarbu, reiškia, pamatyti skirtumus tarp konteinerinės sistemos ir depozito, kur yra konteineris patogus šalia gyventojų esantis konteineris ir depozitas, kuomet gyventojas tą turinį visą turi nuvežti atgal į parduotuvės ir ten priduoti. Tai įsivaizduokit dabar individualiuose valdose, kur gyventojai turi konteinerį, puikiai rūšiuoja, išmeta ir dabar jiem pasakyti, kad mėly gyventojai, ačiū, kad surušiavot, bet jūs dar visą tą turinį dabar nuveškit atgal į parduotuvę. Man įdomu, jūs kaip profesionalas matote daugiau pliusų ar minusų tame. Taigi daugiau taromatų turbūt reikės, daugiau surinkimo tų punktų vietų, plėstis turės, eilės ilgės. Dar yra kitas dar momentas, kad yra motivacija išvežti ir gauti tą depozitą, sugražinti depozitą. Galbūt, bet paklauskime profesionalus požiūrį. Ką jūs galvojate? Šitoje vietoje tiek mūsų organizacijos požiūris, tiek ir nepriklausomų ekspertų, kurie nuosekliai įvertino visus pliusus ir visus minusus. Yra pasakyti argumentai, kad geriau yra vystyti konteinerinę sistemą. Nes tai yra ir Europos Sąjungos pasirinkimas, kad geriau eiti gyventojam patogesnė linkme, kad suteikti jiem konteinerius šalia gyvenamųjų namų, į kiemus pastatyti, kad jie turėtų patogias priemonės rūšiuoti, o ne versti juos vežti atgal į parduotuves. Ir na, tas vertimas eina per, iš tikrųjų, per mes vadinam baudų sistemą, nes iš esmės depozitas tai yra bauda sumokama avansu, kai kuomet įsigijamos prekės ir paskui atgaunama, kuomet priduodamos pakuotės. Bet žiūrėkit, Europa ir šiaip labiau išprusus to rūšiavimo srityje, ar ne, labiau rūšiuoja, mes tai tokie, sakykime, nelabai dar. Tai kaip tik labiau save sudrausmini, kai tu gražini tą depozitą ir veži viską į taromatus, ar ne, nes prie namų tai, ai, į vieną bendrą maišą ir išmeti, tai net nesistengi nieko ar pro balkoną ten, nesistengi nieko nei rūšiuoti, nei nieko daryti. Na, iš tikrųjų, atlikti tyrimai ir statistika rodo, kad vis tik gyventojai, kurie turi patogias rūšiavimo priemonės, ypatingai individualiuose valduose, jie puikiai išrušiuoja geriau negu depozito sistemai. Ir virš 90% yra rušiavimo efektyvumas. Ir šitoj vietoj skaičiai paliudija, kad jeigu yra patogios rušiavimo priemonės suteiktos gyventojams, jie puikiai išrušiuoja ir puikiai prisida prie aplinkosauginių tikslų. Ir šitoj vietoj mūsų vienareikšmiškas vertinimas, kad priversti gyventojus puikiai rušiuojančius
dabar vežti atgal visas atliekas į parduotuvės, tai būtų mažų mažiausiai akibraukštas. Nu, ponia Vingrienė sakė, kad čia bus žiedinė ekonomika, išmažius vakilpinį eismą įvedė, čia viskas kažkokiais raptais, kvadratais sukasi. Geometrija. Matot, kaip aš minėjau, bet kuriuo atveju ar vienoks ar kitoks būtų rūšiavimo principas pasirinktas, galutinis taškas yra tas pats, tai yra perdirimo fabrikas. Tai šitoje vietoje dabar iš konteinerių atvažiuoja šiukšliavežis, surenka stiklo pakuotės ir nuveža į fabriką. Tai dabar versti gyventojus atlikti šiukšliavežio rolę, vežti pakuočių atliekas į parduotuvės, o plus parduotuvės įvertinkim, kad nuo stiklo taros yra ir triukšmo tarša. Yra, reiškia, biologinė tarša, mikrobiologinė tarša. Tai šitoje vietoje yra daug labai negatyvių aspektų, kurie kelia rizikas. Bet dar, sakykime, vis tiek ne visose kiemuose, ten rajonuose ar miestuose yra galimybė kiekvienam gyvenamajam namui rūšiuoti, ar ne? Tai gal čia irgi tas siūlymas yra tam, kad ten tikrai bent jau bus taškai, kur tu galėsi tą daryti. Labai teisingai paliestas klausimas ir iš tikrųjų, kodėl taip atsitiko, turim labai konkretų atsakymą, nes depozito plėtros iniciatyva pirmoji, jinai jau atsirado berods prieš porą metų. Ir tokia atsiradus iniciatyva, jinai suparaližavo verslo planus plėsti konteinerinę sistemą ir aprūpinti jau visus gyventojus konteineriais, kad jiems būtų patogu rušiuoti. Nes verslas tiesiog nežinojo, ar tų konteinerių ateity reikės ar ne, nes jeigu bus praplėstas depozito sistema, tai tada konteineriai tampa nereikalingi. Įsivaizduokite, 300 tūkstančių dabar konteinerių yra pastatyta. 10 tūkstančių konteinerių kolektyvinio yra pastatyta. Tai visi šitie konteineriai tampa nebereikalingi, jeigu išsiplečia depozitas. O į depozito sistemą privalomai bus investuojamos lėšos papildomos. Ir visos šitos lėšos yra iš, na, iš tų pačių gyventojų. Pone Vingrienė, nesakė, nieko tokio čia daug nekainuoja. Nieko nekainuoja. Atsipirks labai greitai. Stebuklų nebūna ir nemokamų pietų irgi nebūna. Reikia suprasti, kad visos investicijos, jos kaip padaromos, jos vėlgi gula į produktų savikainą ir atsigula gyventojam per prekių kainas. Pone Kestutė, ar nepadaugės skyrybų Lietuvoje? Jau dabar žmona ant vyro bumba, sako, išsinešk tos butelis iš balkono smirda laša, čia dar kita tara prasidės, dar daugiau daiktų, užkimšti balkonai, sandėliukai, garažai. Na, labai sunku vertinti. Iš tikrųjų, aš manyčiau, kad gyventojams reikėtų suteikti konteinerius, kad jie vis geriau rušiuotų ir iš tikrųjų reikėtų tęsti šitą nuosekliai politiką dėl konteinerinės sistemos plėtros, nes turiu paminėti, kad yra ir vyriausybės patvirtinti tintame valstybinė atliekų tvarkymo plane įtvirtinta nuostata, kad turi būti aprūpinti gyventojų konteineriais, kad gyventojai rūšiuotų ir būtų surinkamos pakuočių atliekos. Ir dabar taip yra panaikinamas tas nuoseklumas, reiškia, nuo konteinerinės sistemos, kuri yra jau 90% išplėsta, šokti ant visiškai naujos depozito sistemos stiklui. Tai šitoje vietoje yra sulaužomos tos pirminės investicijos, kas buvo padaryta į konteinerinę sistemą. Ir daromos naujos investicijos, o visi tie pinigai atgula vėlgi gyventojai man pečiu. Na, kol kas atrodo viskas gerai, benami turi iš ko gyventi. Ir nebankrutavo. Ir nebankrutavo viskas tvarkoje. Ačiū Jums už pokalbį, su Jumis buvo Kestutis Pocius, Žalio taško generalinis direktorius. Ačiū, kad atvykot. Ačiū labai. Ačiū labai. Kol miestiečiai diskutuoja apie šiukšles, ūkininkai irgi turi savo šiukšlių. Tik čia jau mūsų supratimas skiriasi. Jeigu mums žydinčios aguonos yra didžiausias vasaros grožis, ar ne, tai ūkininkams paprasčiausia pikžolė, kuri tik trukdo. Nors labiausiai trukdo žmonės, kurie vis lenda į tos aguonų laukus fotografuotis. Tuo metu Italijoje pražydusios aguonos, ramunėlės ir rugiagėlės yra didžiulės spalvų šventė. Šiais metais itin spalvinga, tarsi išsprogusi po karantino. Vaiskiomis spalvomis tviskanti Umbrijos lyguma ties Kastelučio kaimu panašu nusimėtė dėl koronaviruso įvestų ribojimų tekusius pančius ir nušvito gyvybę. Pražydo aguonos, saulutės ir rugiagėlės. Šis reiškinys vadinamas fioritura, natūralia gamtos švente, sužibančia prie žymųjų kaimelio lešių pasėlių. Nors šis gamtos reiškinys džiugina kiekvienais metais, kartais jis būna spalvingesnis nei įprastai. Tai priklauso nuo iškritusio lietaus kiekio. Šiemet gėlėmis nuklotos pievos yra itin ryškios. Atrodo tarsi taip jos siektų padėti atsigauti po karantino. Spalvingosios gėlės sužydusios tarp lešių pasėlių iš tiesų yra
piktžolės, įsigalėjusios šioje lygumoje po to, kai joms laikui bėgant čia išplisti padėjo kitur naudotos senos javų kulimo mašinos. Šis reginys taip pat yra tarsi dovana vietos bendruomeniai, kuri 2016 metais patyrė žemės drebėjimą, dėl kurio keliai į kaimelį buvo užkirsti, o tai reiškia, kad nebuvo galimybės laiku 500 hektarų plotą apsėti lešiais. Ši vietovė vis dar bando atsitiesti, o žemės drebėjimo pasekmės tebėra labai aiškiai matomos. Iš visos Italijos čia atvykstantiems turistams lūkų grožis tiesiog atima žadą. Čia atvažiavau pirmą kartą, vieta tikrai įspūdinga. Šiuo paros metu šviesa atgaivina spalvas. Tai labai gražu. Tai tarytum Monė nutapytas paveikslas. Sudėtinga šią vietą apibūdinti, tiesiog reikia pabūti čia. Spalvos, kurias regite per televiziją ar nuotraukose, realybėje ne visada bus tokios pat. Tai priklauso nuo sezono, dienos ir dar daugelio dalykų. Atvykti čia reikia mintise, nesusidarius jokio iš ankstinio vaizdo. Reikia būti, kaip įmanoma, arčiau paties lauko, ne jame, nes tai neleidžiama, ir pamatyti jį iš kaip galima arčiau. Gėlės čia ne tik džiugina akis ir širdis, bet ir atlieka svarbią funkciją. Jų koteliai padeda stieptis gležniems lęšių stiebams. Šalia laukų stovi iš įvairiausių spalvų lęšių sudėliota mozaika, skirta medicinos darbuotojams ir šalį siaubusio COVID-19 protrūkio aukoms pagerbti. Pernykščiais Eurostato duomenimis Lietuviai yra ketvirti Europos Sąjungoje pagal kalbų mokėjimą. Pas mus bent vieną užsienio kalbą moka daugiau nei 95,5% gyventojų. Mūsų aplenkia tik švedai, latviai ir danai. Tai kaip suprantu, statistiką gadina tie visi sovietiniai žmonės, ar ne, kurie lietuviškai niekaip neišmoksta. Nu, žinok, jie supranta, tik nekalba iš principo. Nu, arba kalba kaip Uspaskichas. Arba dar geriau kaip Jedinskis, nu, tas iš Lenkų partijos. Žinok, iš jo nežinau, bet sakykim. Bet iš tiesų, žinok, įdomu, kodėl vieni žmonės išmoksta greitai ir taisyklingai, o kiti niekaip neišmoksta. Nu, vaikai iš viso nesimoko specialiai. Kažkaip išmoksta ir tiek. Kaži, ar galima nustatyti smegenis, kad išmokčiau dar 5 kalbas? Kaip tu galvoji, manoma tą padaryti? Ką apie tai galvoja mūsų laidos svečiai? Paklauskime. Buonasera. Buonasera. Su mumis Gianluca De Marco, italas, virtuvės šefas, 3 vaikų tėvas. Labai tikrai taip. Pataikėm. Labas vakaras, taip jo, sakant, viską Gianluca. Pasakėme. O dabar su manimi yra porelė, taip jūs vedė? Mes? Ne, nėra žiedų. Bet gal pamastykite apie to. Sakai, aš užimtas negaliu, bet tu? Aš neatsakysiu. Ko tu rausti? Vedėja raustas. Aš jau nebepadėsim kremų jokie. O man kažkas skambino to tarpu, bet gerai, prieš tai pasikalbėkime su Gianluca. Taigi, Gianluca, keliom kalbom kalbate šeimoje? Šitoje šeimoje, šičia, Lietuvoje. Nu, aš tik vieną turiu. Vieną šeimą? Nu, jo, aš ne musulmonas, aš vedė su vieną moterį. Taip, kartą, čia dar toliau galėsim aptarti šitą. Ne, du kartą su tai pačia. Jo. Du kartus su ta pačia? Jo, vieną kartą Lietuvai, vieną kartą Italija. Nu, tai va, Italija yra kita šeima. Mes dabar kalbame, bet čia lietuviška. Tokia lietuviška slešita. Mes kalbame abiem kalbos, pagrindinio lietuvų kalbos. Italo, žiūrim filmų italo kalbos. Filmų multuko ir taip toliau. Ir vaikai persi registruoja, jo automatą turi. Kai skrendam į Italiją, nusileidžia lėktuvą ir pradeda šnekėti itališkai. Iš karto, ne? O Lietuvoje visą laiką lietuviškai? Taip. Ir niekaip neįtikinsi kalbėti itališkai. Apart to momento, kur skambina mano motina, tada su motina sako 3 žodžiai. Labas, čiau, tutto bene, viskas gerai ir viskas. O kaip su anglų, kai planšetę žiūri YouTube? Nežiūri planšetą, nežiūri YouTube. Bet anglų kalbos kol kas kiek matė per televiziją, per to filmuko, tiek ir makaluoja. Bet nu, po to nuo darželio ten jo su anglų, bet neklausk, aš nežinau, kiek jo anglų žino. Bet jie iš karto pradėjo persijunginėti per tas kalbas? Ne, vieną dieną... Kiek užtruko? Gal 2 metukų, kai turėjo Benas, o Magda turėjo 3. Tai atėjom į Italiją, mes turėjom išeiti su Eglė, paliekam tipo mano tėvams ir girdėm, kad jo kažkam mučino, bet nesuprantam kokiam kalba. Tada atėjom žiūrėti ir žiūrim, kad jo laisvai kalba būdų su močiute. O. Ir močiute, dėl to močiute niekada nezyzė, kad jo nekalba itališkai, tai mes nežinom, nuo kiek laiko jo kalba itališkai. Bet buvo ta momenta, kad buvo labai jokinga, mes girdėm kažko šneka, bet mes nesuprantam, čia mūsų vaikai, bet ne lietuvių kalbos. Ir tada atsirado taip, kad jo kalbėjo, bet ne su mumis.
su mumis nekalba itališkai. Su jumis lietuviškai kalba. Taip. Nu, galšu, gerai. Su manim kaip pykstama itališkai varom. O, tada. Nes gražesnė kalba, kaip pykstasi, ar ne? Čia tada emocija gali išreikšti. Taip. Žinom, vieną frazę nesakysim. Nesakysim. Gianluca, apie tave pakalbėkim. Kaip tu pats išmokai lietuviškai? Kai kurie Lietuvoje gyvena visą gyvenimą, bet vis tiek tik labą dieną sugeba pasakyti viso gero. Vis tiek kalba tave visų pirma, aš neturėjau istorinių principų, tai man nereikėjo priešintis to. Antras dalykas, man padėjo lietuviai. Tai pradžioj visą biatlono federaciją stengiasi man patarti, pakalbėti, paaiškinti. Palemoną aš išmokau su vienuolė kalbėti, tai jo tiesiog su manim kalbėtavo lietuviškai. Bet čia aš dar noriu užklausti. Kodėl šis lietuvių kalba čia iš meilės? Ne, aš atėjau čia pradžioj. Ne, meilė paskatino žmonai, ne? Ne, aš kai susipažinau su Egle jau kalbėjau. Ne, kai aš atėjau čia kaip į misiją, tai tada ir išmokau lietuvių kalbos, ne taip kaip dabar gal, ne taip laisvai. Bet tada išmokau kalbėti lietuviškai. Pirmą kartą turėjau 21 metų ir čia buvo 8 mėnesiai. Per 8 mėnesius? Ne, aš greičiau. Per 2 pradėjau kalbėti, po 6 kiti pradėjo mane normaliai suprasti. Čia tikrai tai buvo. Taip, skamba kaip bairo, bet tikrai tai buvo. Geras. Gianluca, ar sunku buvo? Ar pastebi skirtumą tarp tavęs ir tarp vaikų mokymosi? Ai, ne, vaikų tai gerokai geriau už mane. Ne, tai kitam lygį tenais. Tai aš dabar su Magdyte tą lietuvių kalbos pirmą klasę, tai kartu jau jinai, man atrodo, aplenkė kokių 3 kartų mane. Tai jo kalba gerokai geriau už mane, tiesiklingiau. Aš turiu stengtis negadinti vaikų su savo netiesiklingumą. Galūnės visokios trikdo linksnė ir nelabai neįmanoma. Jo, mes užsieniečiai nevadinam jo galūnė, o vadinam jo neįmanoma. Kuriems lietuviams irgi panašiai yra, neįmanoma dar. Taip, daugelį. O tai, Gianluca, iš tikrųjų, pakankamai trumpas laiko tarpas buvo, kol išmokai lietuvių kalbą. Nu, iš tikrųjų, čia labai greitai, 8 mėnesiai, kai jau tave suprato. Tai gal dabar dar kokia kita kalba mintise, kad vakarais gal kali nauja kažkokią dar vieną. Ne, taip gerai eina. Neturiu laiko dabar. Neturiu laiko. Norisi studijuoti, norisi daugiau, bet dabar susikaupė visai ant kas kito. Dabar yra laiko mano studijo rūpi ir vaikų, ir žmona. Neturiu laiko. Norėčiau įstoti į universitetą, ką nors daugiau žinoti ir taip toliau, bet dabar yra ne laiko to. Gal kai žuktels šiek tiek vaikų, dėl to, kad dabar reikia duoti dėmesio kitom dalykų. Tai yra darbo su rūpį ir vaikų ir šeima, viskas. Nu, aš nesu moterį, nesugubu ten 100 dalykų vienodo metu. Tai aš ir taip nesugubu gerai daryti to, ko turiu. Tai dėl to reikia susikaupti miškį mažiau. O kito kalbomis aš kalbėdavau prancūziškai, ispaniškai, angliškai, bela kaip. Šiaip visus kalbo bela kaip, bet irgi lietuvių kalbos ir irgi italų kalbos. Nu, ne vieną nežinau tiesiklingai, bet jau pradėjau pamiršti dėl to, kad nenaudoju. Lietuvoje nelabai naudoju. Dabar noriu rusų išmokti. Nu, rusų šiaip graži, bet pakalbėkim dar apie italų. Man tokia graži ta kalba, nu, tokia ekspresyvi tie žodžiai. Ar gali pasikeikti, pavyzdžiui, itališkai? Ne, tikrai. Arba kažką bent to, kad tokio itališko tu dabar tai. Arba, va, taip itališkai pakalbėti apie Lietuvos politiką, pavyzdžiui. A, ne, čia panašiai, kaip pasikeik bus. Nu, tai čia bus gražesnė forma išsireiškiu, palauk. Va, bene, se i politici lituani pensassero di meno a se stessi e un po' di più alla Lituania, noi vivremmo molto meglio, forse come la Svizzera. Aš pasakiau, kad jeigu jūsų politikai daugiau galvotų apie lietuvių kalbą, apie lietuvį, o ne apie save, greičiausiai mes gyventum kaip Šveicarija. Puikiai išvalga, ar ne? Užliuliuot gali. Oho, klausyk. Girdi, kaip kalba italas gyvenantis lietuvių. Tai jau, kaip jie pyksta. O kokia įstrabu. Tai jeigu jūs norite ant ką nors pykti, aš tą paslaugą, tipo, aš galiu... Jo, jeigu reikia pykti ant ką nors, aš puikiai moku, dėl to, kad lietuvių nemoka. Nemoka lietuvių? Ne, nemoka ginčytis. Ne, pykti gal moka. Pykti, kai lietuvių pyksta, užsidaro, bet diskutuoti. Tai jeigu reikia pagalbo, aš mėgstu diskutuoti. Bet ir lietuvių kalba tada gali taip diskutuoti? Taip, reikia varyti. Lietuviškai diskutuoti labai įdomu. Pavyzdžiui, duok man kažkokiu politiku, aš jį patvarkysiu. O, turėk. Tu pasirink, pakiesk. Ir tu man duodi nepatogų klausimų, kaip regisierių, žinai. Gerai. Aš šiai klausimų ir aš varau ant jį, kol jis apsiverks. Ar tiesa, kad italas, kai nori, kad jį geriau suprastų, jis va taip padaro?
Ne, va taip reiškia, ne. Ne? Čia yra keiksmažodį. Čia keiksmažodis? O aš visą vakarą taip proga. Ko tu nori, tipo, kas yra? Kas yra? Čia jau prie čia pat... Ai, čia jau žingsnis iki... Priklauso nuo rajoną, kaip reaguoja. Aha. Yra rajoną, kuri taip reaguoja iš karto su trenkimu. Tu matai, visi šalia tave sėdžiu ir taip... Supratu, ne visą laiką, man atrodo, taip. Nu... Kaip tau pasakyti? Supratau. Jeigu va taip darai, nu, gali šitam situaciją, to, ką žinau. Bet aš nejaučiu, dėl to, kai gyveni to, tu nejaučiu, kaip jūdi. Taip, aš tą bairų, kur lietuviai sako, kad jeigu mane užriši, aš nekalbu. Ne, aš vis tiek kalbu. Yra dar visa veido mimika, kur galima naudoti. Grazie mille, su mumis buvo Gianluca De Marco. Ačiū, kad atvykot į studiją. Ačiū jums, kad pakečiat. Užsieniečiai sako, kad didžiausias iššūkis Lietuvoje yra išmokti mūsų kalbą. Labai sudėtingas dalykas yra asmenavimas, linksniavimas, kirčiavimas. Mes ir patys, žinai, nemokam tos kalbos normaliai išmokti. Aha, girdis, kad nemokam. Normaliai, Evelina, reik sakyti. Okay. Bet yra žmonių, kurie išmoksta. Prisimeni, prieš kelius metus buvo tokia Agnes Landau. Ji labai gražiai beje kalbėjo lietuviškai. Čia to tokia transseksualė, ar negraži labai tokia? Jo, ta pati, kur gimė Azerbaidžiane. Azerbaidžiane, smetonienė, šis visi Azijai, smetoniukai. Azijai transseksualų klausimų, žinok, ten griežtai, beje, reikėjo bėgti į Europoje. Žinai, bet pietų Amerikoje ten irgi labai griežtai. Tik karantinas pralaužė ledus. Bolivijos televizijoje atsirado pirmoji laidų vedėja transseksualė. Tai šiaip žiauriai rimtas žingsnis LGBT bendruomeniai. 26 metų Leonie Dorado mėgina laimę Bolivijoje transliuojamos naujienų laidos vedėjo kėdėje. Ji yra pirmasis translytis asmuo, tapęs diktoriumi konservatyviomis pažiūromis, garsėjančioje Pietų Amerikos šalyje, šiuo metu krečiamoje koronaviruso sukeltos pandemijos. Dorado kartu su kolegomis ves kanalu Abi Ayala TV transliuojama laida. Jos misija – apžvelgti LGBTQ, bendruomenės patiriamas problemas, pasidalijant asmeninio virsmo laikotarpiu patirtais išgyvenimais ir savo kaip translyčio asmens įžvalgomis. Tapti televizijos laidos vedėja nebuvo Dorado siekybybė. Vaikystėje atsiskleidė jos muzikiniai gabumai, puikiai sekėsi groti pianinu ir dainuoti. Šiuo metu Dorado studijuoja šiuolaikinę muziką Bolivijos nacionalinėje konservatorijoje. Pasiūlymo dirbti televizijoje jis sulaukė per patį koronaviruso sukeltos pandemijos įkarštį. Ilgų dvejonių pasiūlymas nesukėlė. Galimybę prabilti translyčių asmenų bendruomenės vardu Dorado įvertino kaip puikią progą, kurios praleisti nevalia. Dorado šeima pritarė apsisprendimui dėl lytinės tapatybės pakeitimo, o dabar ji mano, kad atėjo metas viešai prabilti apie savo patirtį ir taip pademonstruoti palaikymą kiekvienam priklausančiam LGBTQ bendruomeniai. Tapusi diktore, daugiausio dėmesio Dorado ketina skirti translyčių asmenų teisėms ir problemoms, ypač susijusioms su darbu ir sveikata. Šiuo metu Dorado rašo knygą ir trokšta, kad panašaus likimo žmonės pasisemtų įkvėpimo iš jos asmeninio moto, kuris skamba šitaip. Susitaikyk su savo kūnu, prioritetu laikyk sveikatą, siek įgyvendinti svajones ir būk laimingas. Translytiškumas yra mažiausiai svarbus faktas mano biografijoje. Užuot bandžiusi kaip nors jį sureikšminti, visada stengiausi dalyvauti projektuose, iš esmės susijusiuose su profesiniais mano siekiais. Anksčiau mano vardas buvo Bernardo. Buvau išties dailus vaikas. Nemanau, kad turėčiau dėl ko nors gailėtis. Vis tiek esu tas pats asmuo. Pasikeitė tik vardas. Pereinamasis laikotarpis truko 4 metus. Net 4 metus reikia mokytis, kad suvoktum, jog esi translytis asmuo ir žinotum, kaip įgyvendinti savo gyvenimo projektą. Galop suvokiau, kad kūnas man nebėra svetimas, bet turėjau rasti būdą, kaip realizuoti gyvenimo projektą. LGBT bendruomenė yra milijoninė grupė asmenų reikalaujančių žmogaus teisių, teisių į darbą ir pagarbos asmeniniam gyvenimui. Ši žinojimas paankstino mane prisijungti prie projekto. Manau, labai svarbu akcentuoti problemas, kadangi ne visi priklausantis bendruomeniai sugeba įsidarbinti įmonėse ar dar kur nors, nesvarbu, kokiais profesiniais gabumais jie būtų apdovanoti. Girdėjai, šitą Leonie Dorado vaikystė buvo perspektyvis pianistė. Ta proga prisiminiau, kad žmonės, kurie muzikuoja, lengviau išmoksta kalbų. Kodėl? Kaip tu susiję? Galėtų man paaiškinti? Kai jų rankos vienu metu daro skirtingus dalykus, ten smegenys įpranta veikti kažkaip kitaip, bet to muzikantų išlavinta klausa ir jie lengviau pasigauna akcentą. Tęsėme šio vakaro antrąją temą, ar ne, ir kalbame
lenk medį, kol jaunas. Tema, jo. Tema, taip. Kalbam apie, kodėl suaugusiems sunkiau išmokti užsienio kalbų negu vaikui, pavyzdžiui, ar ne? Ir kalbame su kalbų mokyklos intelektų anglų kalbos mokytoju Vitaliju Leškovičiu. Sveiki, labas vakaras. Sveiki. Tai nuo kokio amžiaus geriausia mokyti vaiką kalbų, kad jam lengviau būtų išmokti? Iš tiesų, tai yra labai aktualus klausimas ir, sakyčiau, yra mažytis paradoksas. Yra daugybė žmonių, kurie mano, kurie žavisi vaikų gebėjimais greitai įsisavinti informaciją, mokytis naujų kalbų, žodžių ir iš vis įvairių dalykų. Bet yra ir dalis žmonių, kurie kažkiek tai nuvertina mažesnius vaikus, tai mes sakykime 2, 3, 4 metų vaikus. Ir kaip tik sakyčiau, tokio amžiaus vaikai turi didžiausią gebėjimą ir didžiausią potencialą mokytis naujų dalykų. Tai sakykime, kai vaikas pradeda šnekėti, kai pradeda jau komunikuoti mintis, pradeda kalbėti kažkiek tai lietuviškai, tai atsiranda tasai periodas, tasai laikotarpis, kai galima jau po truputį įnešti ir užsienio kalbos į jo kasdienį gyvenimą. O kodėl va, taip yra? Kodėl toks jaunas ir tada va, viską imlus, ar ne? Kaip sakom, hardas dar labai švarus. Ne? Tai be abejo, hardas švarus, atminties daug, viskas švaru, tobulo rasa beveik. Neapkrovė savęs. Taip, ir iš tiesų tokie vaikai yra žiauriai imlus naujiems dalykams ir pats asmeniškai turiu sunieną, kuriam dabar jau yra 8 metai, bet aš pamenu, kai jam buvo 3-4 metai, kai tu jam parodai kažkokį tai filmuką, paprastą filmuką angliškai, porą žodžių, jis pasikartoja juos ir jau visam laikui jis juos prisimena. Tai tas dalykas yra tikrai vertingas, tai yra filmukų rodymas, kažkokių tai žodžių kortelių, arba tiesiog tai bendravimas labai paprastom kasdieniam šeiminiškom tiemom, apie pavyzdžiui, pusryčius, apie maistą, išversti kažkokį tai žodį anglų kalbą ir tas vaikas juos prisimins labai ilgam laikui. Su vaikais viskas aišku, jo, bet su suaugusiais, jo, jiems labai sunku išmokti. Kalba reikia nuolat zubrinti, tai čia kas čia, hardas tas perkrautas, antivirusinė, stariuotoja, kai sakykime, tas hardas yra šiek tiek jau apkrautas sunkesnių gyvenimo dalykų. Bet, sakyčiau, nereikia nuvertinti suaugusių taip pat. Yra daugybė suaugusių, kurie taikant nuoseklumą ir tinkamas metodus gali mokytis. Bet kokį nuoseklumą ir kokius metodus? Ta prasme, nuoseklumas yra, aš vis laik sakau, anglų kalba beveik tas pats kaip sporto salė. Norint užauginti raumenį, reikia nuoseklumo, reikia pastovumo. Jeigu mes pastoviai praktikuosime, tai kažkokį tai dalyką, sakykime, anglų kalbą. Jeigu mes ją vartosime 3-5 kartus per savaitę ir darysime tai nuosekliai ir būsime suinteresuoti kažko tai išmokti, tai, sakykime, amžius nebūtų kažkokia tai riba. Be abejo, vyresnio amžiaus žmonės daro tai šiek tiek lėčiau, reikia būti kantresniems, bet rezultatai tikrai gali būti apčiuopiami ir pakankamai per... O nuo kalbos priklauso, vat, mes čia kalbam daugiau apie anglų kalbą, žinoma, bet jeigu ten vat, japonų, arabų... Be abejo, yra... Ispanų, lengva, pavyzdžiui, sakai. Yra kalbų lygiai, be abejo, yra įvairios kalbos yra skirtumos į sunkumo lygius. Anglų kalba, sakykime, nėra viena iš sunkesnių kalbų. Tai be abejo, jinai yra paplitusi tarptautinė kalba, tai yra, jinai yra visur. Filmuose, kasdieniam gyvenime, tai tokią kalbą išmok be abejo lengviau, nes... O vaikui, tam va 3 metų, jokio skirtumo kalbų lygis, tas irgi arabų be abejo, gali iš karto... Tikrai nebūtų, manau, jokio skirtumo vaikui. Ta prasme, japonų, kino, arabų, jeigu jis būtų įtrauktas į tą atmosferą. Viskas, aišku, viskas priklauso nuo disko, svarbu, švarus diskas. Tai, jeigu svarbu, gal vyrams lengviau, sako, vyrai dideli vaikai, tai jeigu su vaikais sėjo. Vyrai dideli vaikai ir vyro, ko gero, būtų lengviau sudominti. Tai yra daugiau dalykų, pavyzdžiui, kompiuteriniai žaidimai. Per žaidimus irgi galima puslapėlį kokią nors erotinį. Kokią nors puslapėlį, be abejo. Kur būtų žodžių šiaip nėra. Instrukcijos, kaip kas daroma. Tai be abejo. Kuo daugiau įsitraukimo į tą žiūrėkite, yra tėvų, kurie namuose su vaikais kalba angliškai, ar ne? Pavyzdžiui, kad tie vaikai išmoktų geriau tą kalbą. Kaip neperlenkti to medžio, kad vaikas na, galų galia mokėdamas angliškai, nepamirštų dar linksniuoti lietuviškai, linksnius vartoti tinkamus. Be abejo, tai sakyčiau, gimtąją kalbą visą laiką reikia gerbti. Ta prasme... Bet kai yra mišri santoka, ar ne, tai yra... Abidvi kalbas lygiavertės iš tikrųjų. Va, tai tada norėčiau čia įsiterpti ir sakyti, svarbiausia nemaišyti kalbų, ta prasme, darant tai, pavyzdžiui, valandos bėgyje. Pavyzdžiui, tėvas kažką pasako angliškai, mama kažką įsiterpia lietuviškai, ta prasme, vieno pokalbio metu. Sakyčiau, to daryti tikrai neverta. Ką aš rekomenduočiau, pavyzdžiui... Tai gal vaikas būsimas grupės camp narys ir lietuviškai ir angliškai dainuoja? Gali būt, bet tuo atveju vis tiek vaikui gali būti tai vadinamas kalbos šokas, ta prasme, kad nebūtų neperkrauto švaraus hardo. Tai sakyčiau, geriau būtų įvesti, sakykime,
kokį nors, taip vadinamą, angliškai sekmadienį. Ta prasme, kai tada vien tik šeimoje kalbama angliškai. Arba penktadienio stalo žaidimų vakarėlis. Irgi tema, koks nors stalo žaidimas, vien tik kalbama angliškai. Ir po to po mėnesio tą sekmadienį nuvežt vaiką močiutį. Ne, palaukite. Į kaimą. Aš ir kaip tik ir norėjau. Močiutį praktikuosis linksnis. O, bet, pavyzdžiui, būna ką daryt, mama, sakykime, lietuvė, tėtis, pavyzdžiui, koks nors vokietis, ar ne, ir tarpusavyje šeima kalbasi angliškai ir vaikas turi tris kalbas. Štai, tai dalin savaitė tris dalis. Hardas perkės gali. O tėvai nesusikalba kitaip negu angliškai. Negali būti lietuviškų. Reikėtų ieškoti kitokių būdų, kažkokį tai surasti, kažkokį tai susitarimą, konsensusą, galbūt... Esperanto kalbą. Be, esperanto kalbą. Dar vienas. Ba, galbūt tam tikras veiklas paskirti tėvui, tam tikras veiklas paskirti mamai. Pavyzdžiui, eina apsipirkinėti, vien tik su mamyte, kalbame lietuviškai. Grįžtam namo, pavyzdžiui, namų darbų, koks nors patikrinimas. Tegul tėvelis patikrina viską angliškai. Ir be abejo, po to, po truputį jau, kai vaikai pripras prie tų įvairių kalbų, kai jau šiek tiek paauks, tada tas kalbų mišinys, kalbų mišrainė jau ne, taip nepakenks. Nu, taip ir užauks čekuolis, reiškia, jaunasis, ar ne? Taip ir kažkas užauks. Žiūrėkite, dabar mes kai augame, ar ne, kai mes buvom jauni, mūsų jaunesnio amžiaus su Evelina, tai išmokome... Čia labai senai buvome, buvo, tikrai. Nesame tai jaunėjau. Mes, pažiūrėjau, rusiškai išmokome kieme, ar ne, tai nepaslaptys. Dabar vaikai, net ir mažimečiai, kelių metų amžiaus, angliškai išmoka iš planšetės. Jau ten viską žiūri ir išlebizavoja angliškas frazes. Kas laukia toliau? Mūsų anūkų, pavyzdžiui. Aš sakyčiau, mes dabar jau einam į tą tokį, taip vadinamą, auksinį amžių, kai yra tiek daug technologijų, taip daug įvairios medžiagos, kur tik tai mokykis. Kas laukia mūsų anūkų, net sunku sugalvoti, bet sakyčiau, laukia tik tai geresni dalykai, daugiau kalbų, daugiau žinių, daugiau svarbiausia būtų išmokti, kaip naudotis tomis žiniomis, išmokti vaikus, kaip atrinkti medžiagą, kaip naudotis kompiuteriu. Tai, sakykime, manyčiau, bus tik tai geresni dalykai. Ir tik tai daugiau žinių. Būna vat tokios reklamos, ar ne, pavyzdžiui, anglų kalba per 7 dienas. Įmanoma tai padaryti, ar čia kaip irgi su to kremu, kad maždaug pasitepsiu ir jau nebūsiu. Per 7 dienas. Šį kartą grįžti. Jo, tai čia anglų kalba per 7 dienas. Nu, tai čia, sakykime, be abejo, galima būtų išmokti kažkokius taip pasisveikinti, galbūt kelių nurodymų, bet jeigu mes norime išmokti kalbą, tai yra kalbėti angliškai, tai tikrai tai yra... Būkime teisingi, tai yra ilgesnis procesas. Tai per 7 dienas turbūt kalbėsi kaip Boratas geriausiu atveju, ar ne? Tai kaip Boratas, tai čia jau reikėtų turbūt jau daugiau nei 7 dienas. Truputėlį susikalba, jo. Ačiū jums. Ačiū labai. Obrigado. Muchas gracias. Tak, dziękuję. You're welcome. Ir kitomis kalbomis galime padėkoti Vitalijui Leškovič, kalbų mokyklos intelektus anglų kalbos mokytojai. Ačiū, kad atvykote. Ačiū labai. Dėkui. Rangų žiūrovai, džiaugiamės, kad taip aktyviai siunčiate nuotraukas 100 TV žaidime. Jei apie konkursą dar negirdėjote, tai žinokit visą informaciją tenais. 100tv.lt Taip, supratote teisingai. Išdalinsime net 100 televizorių jums. Ir vėliau laidoje sužinosime ir šios dienos laimėtoją. Teisingai, o dabar pasidžiaukime Delfi TV žiūrovės Laimos sėkme. Ji šiandien atvyko atsiimti neseniai laimėto naujo televizorius. Sekasi. Mes su Evelina labai džiaugiamės, kad galime savo rankomis įteikti naujutėlaitį televizorių mūsų konkurso 100 TV laimėtojai. Tai yra ponė Laima ir jos sunus atvykė iš Alytaus. Sveiki. Sveiki. Na klausykite, jūs siuntėte, ar ne, tą nuotrauką? Taip, aš. Kokią laidą žiūrėjot, kaip tai nutiko? Visą žiūrėjom, iš eilės. Ir fotografavom, neatsimenu. Daug nuotraukų siuntėte, ne? Na ir viena buvo laiminga. Keletą, taip, viena. Tai sveikinam su Evelina laimėjus televizorių. Dabar klausimas, kur kabinsite, kur dėsite jį? Ne, turi tokią sieną iš tikrųjų. Ar turim sieną. Didelė? Rasim pas sūnų, kabinsim sūnui, dovanosim. Ai, pasisekė, reiškia. Taip, sūnui dovana. Matau, sūnui patiko televizoriaus dydis, turbūt kompiuteriniams žaidimams tiks? Oi, ne. Ne? Ne. Ką žiūrėsi, be Delfi TV? Tikriausiai šiaip internetinė televizija. Ne, viską išlės. Super. Gerai, Delfi TV galima žiūrėti ir internetu labai patogu, ar ne? Ar tai yra pirmas jūsų toks laimėjimas gyvenime? Ar dažnai sekas loterijai? Toks pirmas. Toks stambus didelis. Tai tikėkime, kad ne paskutinis, taip sakant. Kad jūs iš jūsų lūpų. Gerai, kad taip ir būtų. Mums negaila. Tai ką, sveikinam dar kartą. Sėkmės. Televizorius keliauja į Alytų. Matot,
vyksta, realiai vyksta, laimi žmonės televizorius. Taip, taip, dalyvaukite. Taip, nesuvaidinti, ar ne, viskas vyksta iš tikrųjų. Gerai, mes keliavome į reklamą, po reklamos būtinai dar pakalbėsime laidoje apie šį žaidimą, apie 100 TV akciją, kuri dar vyks visą vasarą ir kažkam dar padovanosim vieną, va tokį naują televizorių. Likit su Delfi TV. Delfi TV žiūri, televizorių laimi. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis žaidimas, Delfi TV žiūri, televizorių laimi. Šiandien kartu su Sandra atvykome pas mūsų partnerius Avitelą, kur paimsime dar daugiau televizorių, nes jau net 16 televizorių išdalinta. Ir kaip ir kiekvieną dieną padovanosime jums naują televizorių Toshiba. Sandra, šiandien padarom kitaip. Iškart renkame laimėtoją. Aš spaudžiu, ar tu spaudi? Spaus tu. Ir šios dienos laimėtojas yra... Skirmantė Vaitiekūnienė. Skirmantė, sveikiname jūs ir susitiksime su jumis asmeniškai. Norite laimėti ir jūs, štai ką reikia padaryti. Nufotografuokite televizorių su jungtu Delfi TV kanalu. Įkelkite į portalą 100tv.lt. Ir galbūt jau rytoj jūs tapsite tas laimingasis. Susitiksime rytoj, tuo pačiu metu. Iki. Ate. Delfi TV žiūri, televizorių laimi. Sveiki sugrįžę po pertraukėlės, džiaugiamės dar vienu laimėtoju, kuris į namus atsineš naują televizorių 100 TV. Bet dar daug liko, tikrai fotografuokit, siūskit, laimėkit. Pasakėjai, tai tiesa, patvirtinu. Žmonės galime dalinti į dvi grupės. Vieni mėgsta eksperimentuoti ir visada išbando ką nors naujo, bet nesvarbu, ar tai veikla, ar koks egzotiškas patiekalas. O kitų meniu tas pats per tą patį, alus, šaltibarščiai ir cepelinai. O tos, kurie išbando kažką naujo, galima dalinti į kitas dvi grupės. Vieni ragauja tai, ko niekas neregėjo. O kiti pasiduoda sezono tendencijom ir naujovėm. Štai Palangoje šią vasarą naujausias hitas. Rudojo cukraus gėrimas iš spėkur iš Taivano. Ar ragavai jau? Dar ne, net negirdėjau tokio iš tikrųjų. Prašau, išsamei papasakos kolega iš pajūrio. Palangiškis verslininkas Laurynas Rimavičius kiekvieną žiemą keliauja po skirtingas pasaulio vietas tam, kad vasarą Lietuvos pajūrio sostinėje galėtų pristatyti naują užkandį ar gėrimą. Galima sakyti, jis šios ryties futuristas atveža mums to, ko dar nesame matę ir ragavę. Vieni Laurino pasiūlymai pasiteisina ir tampa be galo populiarūs, kiti sulaukia mažiau dėmesio, greitai būna užgesinami. O tada jis vėl keliauja ir ieško įdomybių. Aš galėčiau pavadinti, kad aš keliauju dėl maisto, todėl kad dažnai ryštosi, būdamas Bankoko centre, pavyzdžiui, gyvenu pačiam centre, ir ryštosi važiuoti pusryčiauti valandą su pusė su taksu į vieną pusę, po to pietauti 2 valandas į kitą pusę ir po to vakarieniauti 2,5 valandas dar į kitą nors turgų. Čia kad surasti kažką įdomu. Tiesiog susižymėjęs ir panašiai. Aš galiu taip savo sėdėti mašiną ir laukti, kol aš gausiu kitą maistą, kitas idėjas arba atsidursiu kažkokioj tai lokacijai, kur yra didelis pasirinkimas idėjų. Gal tiesiog matom, kas yra, ko nėra ir ko reikia, kad būtų, ir tai da pasistengiam padaryti arba taip pat gerai, kaip yra kažkur tai, arba gal net propelyti dar geriau. Išvelgiant kažkieno minusus, padarom dar geriau ir padarom daugiau pliusų. Kad keliaujant po pasaulį galima pinigus ne tik išleidinėti, bet atvirkščiai juos uždirbinėti, Laurynas sako supratęs maždaug prieš 10 metų, kai kilo pirmoji idėja Lietuvos pajūryje pristatyti naują sveiką gatvės užkandį. Pirmas rezultatas tai buvo kukurūzų burbuolės ir tai atrodė visiems, kad visiškas, neįmanoma misija, kad toks dalykas gali būti valgomas Lietuvoje, bet taip, valgo žmonės kaip vegetarišką patiekalą, arba vaikai ypatingai mėgsta šitą dalyką. Buvo žmonių, kurie netikėjo, kad kukurūzai Lietuvoje išpopuliarės. Beveik visi. Iš mano rato keletą tik mano draugų sakė, kad jo, čia bus geras. O šiaip visi galvoja, kad aš tiesiog pokštauju. Jis išduoda, kad jau daug metų visose pajūrio miestuose parduodamos kukurūzų burbuolės pas mus atvyko šią idėją pasiskolinus iš 2 skirtingose kontinentuose esančių šalių. Valia yra Čili salas, 3 salas vienoje iš jų, mes tiesiog valgėm kepsnį, tuno ir jo kukurūzų burbuolę. Ir iš ten man gimė idėja, kad tai gali būti puiku. O mano brolis prasivežė idėją iš Italijos, būdamas maisto parodoj, ten buvo
burbuolės, kurias vienintelis maistas perkamas parodoj, maisto parodoj buvo burbuolės. Ir ten stovė eilė. Ir taip pat būdų mes po kelionės susėdom ir sumąstėm, kad jo, tai būtų puikus startas. Prieš 3 metus Laurynas išgarsėjo visoje Lietuvoje, kai Palangoje pristatė iki tol niekam negirdėtą ir nematytą desertą – burbulinį vaflį su ledais ir daugybę įvairių priedų. 2 pirmąsias vasaras žmonės prie šios skanėsto stovėdavo milžiniškose eilėse. Visiems norėjosi paragauti, kas tai per stebuklas. Tai yra Hongkongo vafliai vadinami, egg waffle dar vadinami, Tai mes kaip pamatėm, kad norim tai daryti, supratom, kad šitas produktas turi derėti su mūsų ledais. Mes nuskridom į Londoną, į vieną iš žymių, ten, kur didžiausiai eilė stovi bubble waffle prekybos vietų. Ir supratom, kad jo, šitas derinys yra nerealus ir parodėm tai vietoj. Jūs skaičiavot, kiek jūs pardavėt per pirmą vasarą porcijų? Gal 70 tūkstančių. Per porą mėnesių? Per porą mėnesių, jo. Sunku pasakyti, gal ir dar daugiau. Ar dabar su metais auga ar raminasi jau? Gal šiek tiek raminasi, nes yra aplinkui mūsų gal 11 ar 12 vietų, kurie daro tą patį. Tai natūralu, kad kažkiek tai gal šiek tiek mažiau. Verslininkas pripažįsta, kad kartais nauji patiekalai ar gėrimai nesulaukia tokio dėmesio, kaip jis tikisi iš anksto. Todėl, kai imasi kokios nors naujos idėjos, niekada nėra tikras, kaip viskas klostysis. Gali būti arba labai gerai, arba labai blogai. Vienas iš jau uždarytų Lauryno Rimavičiaus projektų vadinosi Kalakuoka. Kalakuoka. Tai mums asociavosi su kuoka, tokia didelė kulšis. Idėja iš tikro yra paimta iš tokios vietos, kur atrodo, jeigu jau paimė iš ten idėją, tai tikrai jau važiuojam. Tai buvo Disneylandas ir Universal Parkas Amerikoje, tai ten tikrai jas perka, smarkiai jų kepa daug kioskų yra ir tikrai valgo žmonės kaip gerą maistą tenais, nes nėra ten labai daug gero maisto, bent jau mano atžvilgiu, ir tas užgrindis man labai patiko. Ten mes mokėdavom beros $12 už jį ir atrodė, kad tai yra kažkoks kosmosas, nes dar buvo litai. O prie lito $12 tai atrodė kažkas neįmanoma, kad čianais Lietuvoje būtų. Po to, kai persivertė viskas į eurą, mes supratom, kad tai yra realu padaryti čianais ir mes užskaičiuodavom gal 5 eurus už porciją. Už didžiulę kulšį. Jo, bet tenais porcija iš patino kalakuto būdavo, tai kilogramą maždaug. Čia Lietuvoje mes darydami iš patelės, tai iš pusės kilogramų ta kulšis. Nors lietuviai vadinami konservatoriška tauta, Laurynas sako, kad mūsų žmonės labai mielai priima naujoves ir jeigu pamato, kad atsiranda naujas produktas ar naujas skonis, visada stengiasi paragauti ir jį suprasti. Ta jį suprato eilinį kartą Palangai pasiūlęs kažką naujo – burbulines arbatas. Priklausomai, ar tu teisingai pataikysi teisingo dietą ir teisingų laikų. Tai šis būtent, pavyzdžiui, burbulinio arbatų produktas jis labiau yra jaunimo tarpe, iki gal 18, iki 20 metų, taip galim būtų pasakyti, bet žmogus, kuris paragavo šio produkto 15 metų, jis tikriausiai ir 35 metų toliau gers ir varto. Čia netoks, kur atsibosta, ne? Nemanau. Manau, vis dar labiau vis patinka ir patinka. Bet jau man asmeniškai, tai aš taip noriu vis dabar keliauti po pasaulį, matyti, kaip kiti daro, kom tobulėjai, kurią pusę važiuoja ir panašiai. Tai nors burbulinės arbatos Lietuvoje jau nebe pirmi metai, būtent naujas jų skonis ir paruošimo būdas anot verslininko tapo šios vasaros Palango sensacija. Visi nori paragauti, kas yra brown sugar tea, arba lietuviškai rudojo cukraus arbata. Tai yra kurta, pienas ir rudo cukraus sirupas, bei mūsų virti guminukai tapijokai apačioj. Tapijokai vadinasi? Tapijoka daros. Kas tai yra? Tai yra iš bulvių krakmolo daromas va, toks desertas, kaip pavadinti galima. Ir jisai gali būti įvairiose formose, šiandien yra burbuliukose. Bus skirtingų dydžių arba labai mažiukai, vidutiniai ir labai dideli. Jeigu neklysiu, šitie yra vidutiniai. Būna dar didesni. Ir jisai būtinai išsiplaka, čia dar yra tokia kreminė puta viduje, jinai dabar pasiskirstė po visą gėrimą, va, ištirpo tos tekstūros kažkiek tai ir galima ragauti. Laurynas sako, kad šio gėrimo populiarumo priežastis yra ne tik išskirtinis skonis, bet ir jo išvaizda. Visi, kas užsisako, nori jį dar ir nufotografuoti, bei įkelti į socialinius tinklus.
klausyk, šiandien laidoje daug išsiaiškinom apie taromatus ir apie kalbančius vaikus. Aš sugalvojau tokį aparatą, kur dėt vaikus, kurioje nervuoja namuose. Deluka? Ne, reik sukurti vaikomatą. Iki šį vaiką, kuris nervuoja. Čia jau žiūrų, žinok, čia jau... Nepatiko? Ne. Nu gerai, atsiprašau vaikų teisių gynėjai. Čia buvo Dienos topas, likit su Delfi TV, susitiksim kitoje laidoje. Rytoj. Nusišypsok.